Jūratės Norvaišinės eilėmis kviečiu pavaikščioti pėsčiomis po Viekšnius. Jei vyksite kada pro šalį, kviečiu užsukti nors trumpam, virst pusdieniu minutės gali, kai laikas skirsite Viekšniams. Gatvelėmis pėsti apeisim, pašoniai raibuliuos venta, smalsumas žadins geismą, dar pamatyt, išgirst kažką. Varpelis vaistinien pakviečia tarp buteliukų paslapčių, muziejus čia, už lango priešais, paminklas brolių biržiškų. Toliau pakalnėje malūnas, lengvenio prano statinys, raudonom plyton upin griūvant. Viltis nemiršta, gal atgis? Griškevičių tikriausiai žinot. Lakūnas buvo neramus. Pirmasis garlėki mėgino. Viekšniškiai saugojo namus. Senoji cerkvė ir bažnyčia baltuoja bokštų tarp klevų. Ir Vytautai paminklą šičia. Be abejonės įdomu. Kur brolių biržiškų gyventa, dabar biblioteka graži. Tad Viekšnius aplankyti verta. Nesigailėsit, dievaži. Saulės žingsnio palytėti iš rūkų banguojančių švelniai pasipuošę atkalnėm gėlėtom išplaukė seni mėly viešniai mieste mano mielas gimtas mieste mieste mano mylimi viešniai aš visur visą tave minėsiu nes tu man jaunystė juk davai. Gatvės tavo greit bus tiesios lygios ir namai vis auga aukštesni. Niekam su tavim nesusilygint visad būsi tu mano širdy. Mieste mano mielas gimtas mieste mieste mano mylimi viešniai. Aš visur visą tave minėsiu, nes tu man jaunystė juk davai. Gal išskirs mūsų miestai žmonės laikas, viskas užmaršti nueis seniai. Vis kartosiu, kaip kartoja vaikas, mieste mano mylimi viekšniai. Mieste mano mielas gimtas mieste, mieste mano mylimi viešniai. Aš visur visą tave minėsiu, nes tu man jaunystė juk davai. Jaunos dienos vėtromis nuskriejo, nuringavo pavenčių takais. Bangelė ventoj tik sublizgėjo ir papiro žiedlapiais baltais. Mieste mano mielas gimtas mieste, mieste mano mylimi viekšniai. Aš visur visą tave minėsiu, nes tu man jaunystė juk davai. Vėl ir vėl jaunų dienų ieškoti, skuba čia šarmoti smilkiniai. Dainomis jaunystės apdainuoti, išplaukė seni mėly
mielas gimtas mieste, mieste mano mylimi vėkščiai. Aš visur visą tave minėsiu, nes tu man jaunystė juk davai. Aš visur visą tave minėsiu, nes tu man jaunystė juk davai. Labą dieną visiems, kurie mintimis, vaizdais, žodžiais, daina pakeliavote po Viekšnius. Dabar trumpam, prasmingam laikui staptelėkime čia, Vaistinės muziejaus kemelėje. Jei giliai įkvėptumėte gaivaus pavasario gurkšnio, tikriausiai pajustumėte kvapą iš Pavenčių, sklindantį ievų kvapą, žalumos kvapą. Giliai įkvėpkite, ar jaučiate, kaip nuo baltų langinių dvelkia istorija. Prasminga istorija, kuri persipina su blėstančiu dažų kvapu. Taip, šiandieną turime galimybę aplankyti atnaujintą muziejų. Dažai atnaujintos ekspozicijos, pakeistas vidinis įvaizdis, tai tarsi dovana mūsų Vaistinės muziejui 25 metų jubilėjaus proga. Tikrai muziejus laimingas gavė šitą dovaną. O ja rūpinasi Mažeikių muziejaus direktorius su savo komanda. Pasak mūsų muziejaus darbuotojų, direktorius buvo atnaujinto muziejaus vidinio garderobo dizaineris, taip kaip gražiai pavadino muziejaus darbuotojos. Tad kviečiu dizainerį, Mažeikių muziejaus direktorių Vaidotą Balzerį. Gerą dieną. Iš ties labai smagu matyti po ilgos pertraukos. Praėjusiais metais, birželio mėnesį, prasidėjo Viekšnių Vaistinės muziejaus kapitalinis vidaus remontas. Tai nuo to laiko muziejus lankytojų nematė, o jau kada ir galėjom dar matyti, bet karantinas dar neleido. Nors darbai ir buvo baigti dar praėjusių metų pabaigoje, tačiau, kaip minėjau, karantinas neleido dar nieko priimti, tai mes vis dar tvarkėmės, puošėmės, puoselėjom, na ir tą 25-metį pasitinkam visai atsinaujinę, atgražėję. Kas lankėsi muziejuje ir anksčiau, o čia matau, tikrai muziejai yra buvę tikrai ne vieną ir ne du kartus, tai iš tikrųjų matysi, kaip jau verktinai buvo reikalingas viduje remontas. Projektui gyvendinti buvo skirta 58,647 eurai. Iš jų paramos suma iš ES lėšų sudarė 44,430 eurų, na, o likusią dalį 14,217 eurų skyrė Mažeikių rajono savivaldybė. Atlikti patys svarbiausi darbai. Pakeista visa elektros instaliacija. Sumontuoti nauji šviestuvai, kryptiniai šviestuvai. Pakeista visa šildymo sistema, nutesti nauji vamzdžiai, pakeisti radiatoriai. Taip pat vandentiekis sutvarkytas. Na ir pagaliau nutinkuotos, nudažytos sienos ir lubos, perdažytos grindys. Iš ties atrodo, tų darbų kaip ir nedaug, bet kai matai tą galutinį rezultatą, tai iš ties, na, bent jau aš tikrai džiaugiuosi ir tikiuosi, kad jūs taip pat džiaugsitės tuo, ką jūs pamatysite. Darbus vykdė uždara akcinė bendrovė Telšių meistras, techninė priežiūra vykdė Alvydas Zaniauskis, projektą rengė Irena ir Juozapas Tilvikai. Turėjom ne vieną kliūtį, bet mes jas įveikėm ir šiandieną be gal dėl to džiaugiuosi.
sekantis mūsų bent jau planuojamas žingsnis, kaip pavyks, bus matyti. Dabar kol kas tik tais pirmieji darbai prasideda, vidiniai darbai, ta vėl ta dokumentacija vadinamoji, tai už mano nugaros stovinčio pastato sutvarkymas. Nes šitam pastatui taip pat verktinai reikia keisti stogą, jį apšiltinti, keisti langus, duris, šildymą, elektros instaliaciją, kad galų gale, kad parodas šitam pastate būtų rengiamos ne tik tai šiltuoju metų laiku, bet ir žiemą, kad lankytojo atėję jaustųsi patogiai ir šiltai, o eksponatai nebijotų drėgmės. Aišku, norėtasi ir daugiau išties šitam muziejui reikalingas remontas ir iš išorės jau, bet norai yra dideli, bet finansinės galimybės yra ribotas. Bet tikimės ateity, kad mes tikrai sutvarkysim ir išorė taip pat pasikeis. Tai būtų tiek trumpai apie projektą, na, o dabar norėčiau Vaistinės muziejaus 25-mečio proga muziejaus darbuotojams palinkėti sėkmės, kantrybės, padėkoti jums už nuveiktus didelius darbus. Tikimės tų didelių darbų ir ateinančiais, sekančiais metais, taigi stiprybės, savitarpio supratimo ir glaudaus bendradarbiavimo. Ačiū. Dėkojam direktoriui. Na, o visiems ko gero, tie, kurie prisidėjo prie šito atnaujinimo muziejaus, prie visų darbų, tebūnie kaip padėkos dovana profesionalių muzikantų ansamblio Chanson Trio muzikinis sveikinimas. Nuoširdžiai dėkojame už tokį jausmingą
įsiliejimą į mūsų vaistinės muziejaus kiemelį. Matau, pas mus atvyko svečių, tai dabar norėčiau, kad ir svečiai pasidalintų savo mintimis apie mūsų vaistinės muziejų. Tai mūsų Mažeikių rajono savivaldybės meras Vidmantas Macevičius. Prašom jūs, merė, kviečiam. Labą dieną, mėlėjai. Na, džiugu matyti tokį gausų būrį žmonių, kurie nėra bejingi, istorija nėra bejingi. Viekšniam nėra bejingi būtent vaistinės muziejai. Pastarieji metai gerokai pakoregavo mūsų įprastą ritmą gyvenimo, mūsų įpročius, bet reikia pasidžiaugti, kad yra žmonės, kurie sugebėjo prie to prisitaikyti. Šiandien mes turime rezultatą. 25-mečio proga muziejus pats savo pasidovanojo gražią dovaną. Tiksliau, dvi dovanas. Viena tai yra vidaus renovacija, antra dovana tai yra jūs. Atsirado galimybė visą tai pamatyti visiems. Na, šiek tiek apribojimai, eisim žasele su atstumais, bet jau atsiveria salės, nes muziejus be žmonių, tai jis turbūt yra turto vienetas. Jis yra reikalingas žmonėm. Ir skaičiuoti istoriją, 25 metai, tai čia yra po pirmosios renovacijos. Bet pačiam pastatui, tai turbūt eina 160 metų. Ir ko gero, per pirmus 80 metų buvo mažiau pasikeitimų negu nuo 40 metų privatizacijos. Privatizacija, gaisras, šitos patalpos taigi buvo tuščios. Buvo varinis stovis, jų nebuvo. Ir tai tada, kai kultūros ministerija perėmė pastatą, atliko renovaciją, prasidėjo muziejaus veiklos skaičiavimo laikas, pasileido laikrodis. Na, tikiuosi, kad pastarieji metai, tai bus eilinis įrašas jūsų istorijoje, šio muziejaus istorijoje. Ir, kaip ir minėjau, pastatas be žmonių tai yra turto vienetas. Svarbiausia vertybė tai yra žmonės, kurie čia dirba, kurie puoselėja, saugo ir garsina tą istoriją, tos, kaip sako, tai, kas čia yra sukurta, turi matyti visi. Ačiū muziejaus darbuotojam, ačiū direktoriui. Na, svarbiausia, tai didžiausias dėkui žmonėm, kurie čia dirba. Nes sąlygos tikrai pasikeis, kada čia vyksta judėjimas, vyksta šurmulys ir tu gyveni tarp uždarų keturių sienų. Tu negali, kad žmogus ateina, tu negali jo įleisti parodyti tai, kas čia yra. Aš bijau, kad reikia dabar atstatyti, ką praradom, nes daugelis žmonių, jie tiesiog į muziejus nebeina. Nes žino, kad neįleis. Tai vėlgi jūsų edukacinės programos, jūsų vėlgi darbas ir planai ateičiai turės labai didelį įtaką. Nepraraskim to, ką turim. Tegu jaunoji karta sužino, kas čia buvo. Galų galia, tegu sužino, kad vienas iš šio muziejaus vaistinės darbuotojų buvo Mendelejevo mokinys. Tas irgi yra. Labai ačiū Jums už Jūsų darbą. Paprastai ateina su didelėm dovanom į jubiliejų, bet aš esu pragmatikas. Dovanų turi būti naudinga, vertinga, funkcionali. Pradėsit dirbt, atvažiuosim, pašnekėsim, pažiūrėsim, ko reikia. Na, galbūt nereikia, sako, kažkokio daikto su užrašu simboliniu, bet reikia dovanos, kurią Jūs naudotumėtės. O dabar nuoširdžiai dėkojam Viekšnių vaistinės muziejaus salių prižiūrėtojų ekskursijų vadovai Vilmai Skiparienei už tą darbą, kur jūs čia dirbat, kur paliekat dalelę savęs. Ir gėlytės. Kaip gybėdės. Taip pat dėkojam savivaldybės vardu Viekšnių vaistinės muziejaus vadovai Danutei Končienei. Ačiū, ačiū visiems, gražiosim šventės ir pasižiūrėsim, kągi jie tai padarė per tą covidinį laikotarpį, esant uždarom salėm. Sėkmės visiems. Ačiū gerbiamam merui.
Aš matau, direktorius taip pat dar turi padėkų, gerų žodžių, tad tęskim padėkas toliau. Tai tęsiant padėkas, norėčiau pakviesti Vykšnių muziejai darbuotojai Dalia Anužinė ir padėkoti už ilgametį ir nuoširdų darbą. Taip pat norėčiau padėkoti, nors daugiausio laiko jį praleidžia tolimesnėme muziejuje, bet nuo darbų turi ir čia, tai noriu padėkoti Audronei Stankoviniai už kruopštų ir nuoširdų darbą. Kad projektas įvyko ir remontas padarytas, išties prisidėjo dar daug žmonių. Tai visų pirmiausia norėčiau padėkoti Šiaurės vakarų Lietuvos vietos veiklos grupei. Pirmininką Loreta Rubežienė už nuoširdų bendradarbiavimą ir pagalbą įgyvendinant projektą kultūros paveldo objekto Vykšnių vaistinės muziejos pastato gerinimo darbai. Ačiū Loreta labai. Taip pat yra didelis būrys Vykšniuose draugų, kurie talkina Vykšnių vaistinės muziejui, taip pat ir Griškevičiaus muziejui. Tai nuoširdus ačiū Vykšnių kultūros centrui už glaudų bendradarbiavimą organizuojant kultūros renginius. Vykšnių seniūnijai už nuolatinį palaikymą, visokeriopę paramą ir glaudų bendradarbiavimą. Kviečiu atstovą iš seniūnijos. Vykšnių Vinco Deniušio meno mokyklai už tradicinio Sofijos Ujeiskytės renginio organizavimą, pagalbą lėlių teatro edukacijai ir bendradarbiavimą įvairiose renginiuose. Ar būtų atstovų iš meno mokyklos? Padėka Vykšnių bendruomeniai už visokeriopą pagalbą ir glaudų bendradarbiavimą. Padėka Jedvigai Balvačiūtei už vaistažolių sodo atkūrimą ir apželdinimą, konsultacijas bei finansinę paramą. Kviečiam atstovą. Padėka Albinai Kiudulieniai už nuoširdžią pagalbą kuriant Vykšnių krašto inteligentų švenčių tradicijų edukaciją. Ačiū dar kartelį visų vardų ir mes padėkosime už tą nuoširdų glaudų bendradarbiavimą su muziejumi. Tikiuosi, tas bendradarbiavimas tik stiprės. Na kągi, o visas padėkas, gražius žodžius, tegul palydi muzikinis kūrinys.
Šiame jaukiame kemelyje, po liepomis, baltomis langinėmis, suėję žmonės apmastyti, prisiminti istoriją, gyvenimų žmonių. O tarp mūsų visų matau ir Seimo nario Valiaus Ąžuolo padėjėja Reda Šiaulienė. Labą dieną visiems susirinkusiems, merė, direktoriau ir visi svečiai. Važiavau ir galvojau, Viekšniai, mano gimtas miestas. Ir turbūt kiekvienas viekšniškis esam laimingi, esat visi laimingi, kad tai turim savo mieste unikalų muziejų, kaip žinote, vienintelį muziejų kaimiško tipo Lietuvoje. Ir Seimo narys nuoširdžiai dėkoja visiems, ypač šio muziejaus darbuotojams, kurie atsidavė tiek širdimi, tiek savo rankų darbu, dirba, rūpinasi ir teikia mums visiems džiaugsmą, užėjus, pabuvus, renginiuose, ekspozicijas apžiūrose ir vilioja visą Lietuvą, ne tik, manau, Lietuvą ir užsienio gyventojus atvykti ir pažiūrėti, kas čia. Tai Seimo narys įteikė dovanas, sveikinimus ir tikisi, kad šitas augalėlis galės augti muziejaus patalpose. Ir linki to pačiu dar, kad duris dabar neužsivertų ir jos visus metus, žiemą ar vasarą, būtų varstomus žmonių, kuriems įdomi istorija, įdomus palikimas ir įdomus viekšniai. Gražios šventės visiems. Ateikit. Čia jums. Įauga medžiai šaknimis, tvirtai, į pamatus, į žemę ir laiko savo šakose žvaigždes į saulę. Įauga žmonės širdimi, į tvirtus pamatus, į darbą ir neša savo delnuose sauja saulės trupinių. Šitose patalpose gyvenusių žmonių istorijas, jų prasmingus darbus 25 metus nenuilsdama dalyje tarsi saulės trupinį kitiems žmonėms, tai mūsų muziejaus vadovė Danutė Končienė. Tad kviečiu aš ją dabar pasidalinti truputėlį istoriją mintimis. Prašom, Danutė. Tikrasis šio muziejaus iniciatorius ir pradininkas buvo tas pats vaistininkas Juozas Aleksandravičius. Perėmęs iš savo tėvo Vincento Aleksandravičiaus išsaugotus Teodoro Giolnerio laikų vaistinės daiktus, jos 100 metų jubiliejus paminėjimui sukūrė pirmąją farmacinę ekspoziciją, kurios fragmentus matote užfiksuotus, jeigu matote, nežinau, saulutė truputį trukdo, užfiksuotus nuotraukose. Ta proga lauke ant vaistinės pastato sienos buvo pritvirtinta net lenta, skelbinti, kad čia 1860 metais buvo įsteigta viekšnių vaistinė. Ir garsas apie šią vaistinę kaip istorinį objektą greitai pasklido ne tik Lietuvoj, bet ir už jos sienų. Tuometinė spauda negailėjo dėmesio, pasakodama jos istoriją. Čia pradėjo lankytis tiek pavieniai svečiai, tiek ir grupėmis. O 1967 metais, tai yra už 7 metų, Vienybės Akmenės rajono Vienybės laikraštyje pasirodė pranešimas, kad po įvykusio Lietuvos TSR paminklo apsaugos ir kraštotyros draugijos Akmenės skyriaus tarybos posėdžio nutarta lankytinais kultūriniais objektais pripažinti rašytojas Lazdynų Pelėdos muziejai Paragiuose, Papilės vidurinės mokyklos kraštotyros muziejų ir Viekšnių vaistinę. Tai buvo toks kaip neoficialus leidimas priimti lankytojus. O 70 metais kultūros ministerijos nutarimu Viekšnių vaistinės pastatas buvo paimamas apsaugon kaip istorinis paminklas.
1977 metais mirus Juozui Aleksandravičiui, jo duktė ėmėsi gyvendinti seną tėvo svajonę ir prašymą, kad šitoje vaistinėje jos pastatuose būtų įkurtas muziejus. Pasak vaistininko dukters, nemažai reikėjo pastangų, kol 1987 metais, 10 metų vyko derybos, kultūros ministerijos įsakymu buvo duotas nurodymas parengti vaistinės komplekso pastatų restauravimo darbus ir aplinkos sutvarkymų projektą. Skirtos lėšos restauracijai, tačiau ir vėl dėl neaiškių aplinkybių reikalai sustojo. Ir tik Viekšniškių neabejingumo senai vaistiniai dėka 1991 prasidėjo vaistinės pastatų restauracijos darbai. Na, o sumatinė vertė buvo restauracijos darbų apie 55 tūkstančiai rublių, o darbų buvo atlikta apytikriai už 278 tūkstančius rublių. Statybus darbus pirmą tą restauraciją vykdė Kestučio Nacio gamybinė komercinė įmonė Venta, o baldų restauraciją atliko Vilniaus Gudino restauravimo centras. Ir 1995 sausio mėnesį vaistiniai priklausantis pastatai buvo atiduoti jau naudojimai. Ir štai 1995 jau rugsėjo 23 pagaliau įvyksta oficialus muziejaus atidarymas. Steigėjas Naujosios Akmenės savivaldybės kultūros ir švietimo skyrius, muziejų suteikiamas pavadinimas pilnas Viekšnių pirmosios vaistinės ir 20 amžiaus pirmos pusės inteligentų būties muziejus. Prie vaistažolių sodo atkūrimo labai daug prisidėjo ir vadovavo visuomeniniais pagrindais Kamanų rezervato vyr biologė, tuomet dar Jadviga Balvočiūtė. Sodo sutvarkymui talkino mums mokiniai iš Viekšnių vidurinės mokyklos. Darbavosi seniūnijos paskirti žmonės, grindė akmenimis sodo takus. Ir viskam tam vadovavo Jadviga Balvočiūtė. 96-ai šiame sode pradėjo dirbti Bronė Kolbergienė su savo vyru. Tikrai daug išmanantis, atsidavę augalams žmonės, atidavė labai daug savo laiko, jėgų, padovanojo daug augalų. Muziejuje veikiančios farmacinė ir inteligento būto atstatymo ekspozicijos sudarytos iš šiose namuose rastų daiktų. Po remonto apie 7 metus muziejaus pastate savo veiklą dar vykdė valstybinę vaistinę. Iš tikrųjų, buvom ne tik muziejus, bet ir tęsim tą vaistinės veikimo tradiciją. Ir šiai vaistiniai išsikėlus 2003 metais vaistinę savo veiklą išsinomavo Jadviga Balvočiūtė. Tai irgi toks šviesus atsiminimas bendradarbiavimo, labai gražių idėjų buvo. Pritraukdavo labai daug lankytojų muziejų, Jadviga labai išpopuliarino mūsų muziejų tuo metu ir mes jai kiek galėdom, žodžiu, vyko gražus bendradarbiavimas ir muziejinė veikla iki pat 2010 po to jie išsikėlė ir mes jau palikome tik kaip muziejus. Ir 26-ais muziejus buvo perduotas valdyti Viekšnių seniūnijai, prijungus seniūniją prie Mažeikių rajono. Ir 2002-aisiais muziejus perėjo Mažeikių kraštotyros muziejaus žinion ir tapo jo filialu. Jam vadovavo tuo metu direktorė Adelė Holodinskienė. O 14-ais metais Viekšnių pirmosios vaistinės muziejai pradeda vadovauti naujai paskirtas Mažeikių muziejaus direktorius pareigybėms Vaidotas Balzeris, su kuriuo po šiai dienai draugaujam, ar ne, direktoriu? Taip, 16 metų pabaigoje Mažeikių rajono savivaldybės tarybos sprendimu muziejaus pavadinimas iš Viekšnių pirmosios vaistinės muziejaus, nes labai klaidinanti žmonės galvoja, kad mes giriamės, jūs čia pirmoji vaistinė, sako, nešatės, pasikėlę esate, tai sako, juk ne pirmoji, pirmoji Palangos. Tai vat, buvo priimtas sprendimas, kad pakeisim paprasčiau. Čia pačiai pradžioje, kada kūrėsi, tai norėjau pasakyti, kad Viekšniuose pirmoji, nes dar buvo po to vaistinių, bet matote, galima dviprasmiškai suprasti. Ir tapome Viekšnių vaistinės muziejus paprasčiausiai. 17 metais pradžioje, taip pat Mažeikių rajono savivaldybės tarybos sprendimu, Viekšnių vaistinės muziejus, aviacijos pradininko Lietuvoje Aleksandro Griškevičiaus muziejus ir profesorių Biržiškų ekspozicija sujungiami į vieną Mažeikių muziejaus padalinį pavadinimo Viekšnių muziejai. Dabar mes esam
vienam kumštė, galima sakyti, Viekšnių muziejai. Po šio padalinio vadovų vėlgi teko šitas pareigybės prisimti man. Mūsų muziejus savo veiklos pobūdžių, manyčiau, nieko ypatingai nesiskiria nuo kitų. Nesiskiria nuo kitų muziejų veiklos, vykdom švietėjišką tą veiklą, renginiai, parodos, edukacijos. Puikiai žinote, čia daugelis matytų veidų, susitinkame renginiuose. Lankytojų trūkumų nesiskundžiame, tikrai yra populiarus muziejus. Džiaugiamės, kad esam reikalingi, kad žmonės išeina patenkinti. Ir manau, kad tai ne tiek mūsų darbuotojų nuopelnas, kiek išsaugotos tikrovės. Žmonės ieško tiesos, ieško tikrumo. Ir daugelis atvažiuoja, sako, mes atvažiuojam skeptiškai nusiteikę, ar tikrai čia pas jūs taip viskas tikra, kaip prašoma ir girdima. Išeina, sako, nu tikrai. Sako, labai smagu matyti tai, kas tikra, negu tai, kas tik sukurta, suvežta, sunešta iš kažkur. Šiemet įžengėm į naują jubiliejinį etapą, iš tikrųjų pirmieji naujo 25 metų ar ne etapas, toks pirmieji metai. Todėl norisi palinkyti tiems, kas ateis po mūsų, nes jau vargiai ir mes besulauksim dar vieno jubiliejaus 25 metų. Kas ateis po mūsų ir sulauks sekančio jubiliejaus, norėtųsi palinkėti teisingo požiūrį kultūrinės vertybės. Dirbdama čia labai supratau gerai, kad jos padeda išsaugoti ateinančiam kartom tas kultūrinės vertybės, tas teisingas požiūris į kultūrinės vertybės. Nes tai yra pagrindinis visų muziejų tikslas – išsaugoti, pirmiausia išsaugoti, o po to jos kleisti visuomeniai. Gal turėčiau pristatyti, jei kas nors nepažįstame, minėjau paminklosaugos skyriaus, kultūros skyriaus Akmenės rajono vyr specialistę Vilhelminą Imbrienę. Ačiū. Ačiū Danutei už tokią išsamę informaciją. Nebūtų muziejaus vadovė, nieko nuo jos nepaslėpsi, viskas kaip ant delno. Tas su šventėmis. Viekšniai užaugo lyg naujai. Muziejaus jubiliejus, garbingi suplaukė svečiai, ugningos kalbos liejas. Ir pasitiko čia visus senų viekšniškių žingsniai. Ir praeitis sukvietus mus ilgai gyventi linki. Paseno obelis balta, nejučiomis užaugus. O praeitis rūku dengta sugrįžo, tarsi draugas. Ne vienas jų nepamiršti, nemėgė išsiskirti. Ne vieno žingsniai patik palikti ant atminimo tiltų. Šiandieną mina šiuos takus, kuriems muziejus rūpi. Už paveldo žingsnius svarius dėkojam tau, Danute. Tu žemės angelas esi šioje vertybių skaliai. Kiekvieną žmogų brangini, širdis kitaip negali. Tegul šioje šventovėje nenutyla praeitis. Ir ją džiugina lankytojų žingsniai. O eiliukas Danutei. Dėkojame Vilhelminai už gražius žodžius, prisiminimus, pasidalintus apie Viekšnius. Iš tikrųjų, tiems, kurie mums tenka dirbti su muziejaus darbuotojais, su Danute, visi mes žavimės jų darbštumu, atsidavimu, jų saugojimu tų istorijų, pasidalymu su kitais. Ir iš tikrųjų lieka palinkėti to sėkmės, ištvermės, Dievo palaimos ir toliau tikrai sulaukti tų 25 dar vienų metų jubiliejaus. Tai yra žodžiai, bet aš matau, kad yra pas mus dar svečių su gėlių pokštelėmis, su gėlėmis, tai aš manau, kad tikrai dar būtų norinčių pasisakyti, pasidalinti mintimis apie vaistinės muziejų, galbūt pasveikinti su tuo jubiliejų, su atsinaujinimu naujų. Ar yra dar, kas norėtų tarti žodį? Taip, tikrai matau, yra. Ir ką norėčiau pasakyti, kad mūsų piniginė tuštėja, bet širdis pilnėja. Todėl, kad baigėm įgyvendinti trečią jau strategiją ir tikrai džiaugiamės tokiais projektais, kurie atliko jūsų muziejus įgyvendino. Todėl, kad mes šią strategiją mažai turim projektų, skirtų viešiesiems, visiems lankomiems, reiškia, objektams. Daugiausia verslas, daugiausia, reiškia, ko jūs nematysit, darbo vietų kūrimas,
Bet tuo pačiu noriu padėkoti jūsų bendruomenį, jūsų verslininkams, jūsų muziejui, todėl kad jūs esat labai aktyvus mūsų pareiškėjai. Iš praeito strategijos aviacijos muziejų truputėlį paremontavom, gerbiamas Intą Matausėdį, labai rūpinosi, kad būtų skirtos jam lėšos. Dabar truputėlį biržiškai. Ir aš džiaugiuosi, kad gerbiamas Vaidas nenusivylė, todėl kad tikrai buvo sunku. Pirmą paraišką teko atsiimti, teikti iš naujo. Daug visokio atsiranda nesklandumų, netitikimų, bet viskas padaryta ir įgyta net stiprybės. Vaidotas svajoja, kad jis dar kažkiek tai gaus pinigėlių. Tų pinigėlių darbiškių bus, turėsim, tikiuosi, kad klius dar ir vėkšniams. Nežinau, ką pasakys Albina dar. Aš tai tik tai už tai, kad tik vėkšniai gražėtų. Ir mes norim jums prie tų vamžių, radiatorių, dažytų sienų, tokią kuklę gėlytę, kuri labai neįsiskirtų, nekristų akis, kaip ir mūsų tie remontai būtų paprasti, kuklus, bet visiems matomi. Ačiū už dėmesį. Manau, ne tik tai direktorius Vaidotas tomis svajonėmis, tik ir mes vėkšniškiai taip pat. Ačiū viešnioms. Matau su gėlyte buvusi kultūros centro direktorė Birutė. Tai prašom. O man teka irgi 95 metas. Ten iš antros posės, prie tos verandas, dalyvauti tame atidarime. Aš manau, kad kas nors iš Veikšniškių irgi ir. Nes aš dar žiūrėjau nuotraukas va vakar archyvinės, tai mačiau, kad mūsų Veikšniškių čia esančių buvo. Noriu tokį senovinį gėlį, nes kietas visas, nu, ruožis, aišku, įdakė tokis ir tokis šiolaikins. O čia ją virpė lergonį, Jana, ir senovinį gėlį, nežinau, ar Aleksandravičių tokis turėjai, gal ir turėjai kada nors. Vienu žodžiu, čia pasikabinkit, kur norintas. Prisenovinį. Sveikinu visus su ta šventė, ypatinga, kurie čia va susirinkom, nes žinau, kad tikra tiem žmonėm rūp mūsų muziejus. Ne tik tas muziejus, rūp ir Griškevičiaus muziejus, rūp ir Biržiškų, ir biblioteka. Ir manau, kad mes su džiaugsmu visi apsilankysiam šiandien, čia praeisiam tautą keliu. Dėkojam. Tai laižydė palergonės ant mūsų baltų palangių. Matau, dar yra su gėlytėmis svečių, ar būtų dar norinčių žodį tarti? Tai norim bendruomenės vardu padėkoti ir palinkėti, kad netruktų niekada šitų lankytojų ir kad jūs esate. Ačiū. Na, gal dar bus norinčių? Aš esu tik atstovė nuo meno mokyklos, dirbu dailės mokytoje. Tai va, nuo viso kolektyvo noriu palinkėti jums pačius, siunčiu pačius geriausius sveikinimus. Linkiu jums sėkmės, kad jūs klestėtumėt, kad jūs kurtumėtės toliau. O kadangi esu dailės mokytoje, tai labai man patinka čia ateiti su vaikais, vaikam irgi patinka. Tai va, labai nuoširdžiai dėkuoju Danutės, su kurie labai miela bendrauti, Vilmai, Audroniai, vaikam čia labai labai patinka ateiti. Ir mes karts nuo karto organizuojame čia parodas. Vaikai nori pasirodyti savo darbelius, tai jos labai mielai čia priima. Ir labai norėtume, kad kuo greičiau būtų renovuotas tas pastatas, apie kurį direktorius kalbėjo. Tai va, tikimės, kad nauji paveikslai gal papuoš kažkada, bet tikimės ir šią vasarą, kad Danutė priims mūsų naujais kūriniais tiek paveikslais, tiek keramikos darbais, o jinai pasakydavo, kad lankytojai iš Lietuvos pasidžiaugdavo mūsų darbais. Tai va, labai malonu yra. Tai va, dar kartą ačiū. Na, o dovanos meras sakė, kad turi būti praktiškos, kadangi jūsų kiemelis yra toks kaip koncertinis, susirinkti visuomenį, tai tegu papuoš hortenziją, kurią irgi gal išlaikysite ilgai. Ačiū. Taip, matau biblioteką. Visi vėkšniai vienoje krūvelėje susirinkę po jaukę liepą. Sveikinam su jubiliejum gražiu, jaunatvišku ir dėkojam toliau. Taip, bendradarbiauti.
Tikrai nemelavau sakydama, kad čia dirba patys nuoširdžiausi, šilčiausi žmonės. Ir matot, kad ir kaip susirinkę iš bendruomenė, biblioteka, meno mokykla, tik patys geriausi žodžiai mūsų muziejaus darbuotojams, ne vien tik Danutei kaip vadovė, bet ir visam kolektyvui. Iš tikrųjų, moteris jaukio, šilto, sutinka ir dalyjasi. Prašom, arčiau. Patys nuoširdžiausi linkėjimai nuo Jadvygos Balvočiūtės. Tiesiog kad jūsų muziejų lankytų kuo daugiau lankytojų. Sėkmės jums. Ar dar bus norinčių pasveikinti, pasakyti, ką nors? Iš tikrųjų nemažai, mes čia susilaukėm padėkų, gražių žodžių ir matau Loretą dar atskubą su gražiom gėlytėm. Žinau muziejų, todėl, kad Danutė pas mus darosi nuotraukas ir mes labai tyrinėjom, kas ten vyksta. Yra labai malonu, malonios darbuotojas, labai ačiū. Na kągi, gausus tikrai būrys sveikinimų, gražių žodžių. Kad jos šiltos ir nuostabios čia darbuotojos moteris, aš jau nekartą paminėjau, bet dar ko gero nepaminėjau, kokios jos būna vaišingos. Kaip paprastai šitas kiemelis, kai susirenkame mūsų daugiau, kvepia mėtų arbata, pasaldinta lašeliu medaus. Dėl žinomų priežasčių, kadangi šiandieną kaip ir negalime dalintis tos arbatos podėlių kartu, bet moteris sako, mes negalim svečių be vaišių palikti. Danutė linguoja galvą tikrai taip, tai tebūnie besiskleidžiančių tą lapų žalumos kvapas, tegu palyti nuostabi šanson trijo muzika. Tebūnie tai yra vaišės jūsų sielai, dovanoja jas ir muziejus, žinoma, su Mažeikių rajono savivaldybės pagalba, kas be ko. Taigi, vaišės brangieji jums. Vietoj mėto arbatos su lašeliu medaus, geros, skambios muzikos akimirka.